paskambinote į sodros informacijos centrą. Gaukite visą jums rūpimą asmeninę informaciją. Pavyzdžiui, apie skirtas išmokų sumas. Telefonu 1883. Identifikuokite save vienu iš keturių būdų. Pagal savo telefono numerį. Asmeninį kliento identifikavimo kodą. Atsakykite į kontrolinius klausimus. Būkite atpažinti pagal savo balsą. Atpažinimą pagal telefono numerį ir KID kodą galite užsakyti prisijungę prie savo asmeninės sodros paskyros gyventojui. Atpažinimo pagal balsą paslaugą užsakykite bet kuriame sodros klientų aptarnavimo skyriuje. Daugiau informacijos www.sodra.lt /skambink.